Kad yra nes jūs nuleido standartus. Bet yra nusistovėjusi tokia nuomonė, kad vat vyrai turėti pilvuką, tai yra jūs normalu, standartus. Bet vat jau jeigu moteris ten kažką turi, tai jau ten vyras, reiškia, gali kažką pakomentuoti ir pasakyti. Nes jūs vyrai gražios ir lieknos susidedat su pilvuotais. Jeigu pilvuotas žinotų, kad gražios, graži jam niekada netiteks, jisai tą pilvą greitai numestų. Buvo draugai, vyrai, kurie pasakojo, kaip ir kokiu būdu jie turi seksą su savo moterim. Tai yra nepriimtina. Problema yra tame, kad pasaulyje yra per daug tolerancijų. Dievas yra netolerantiškas, jeigu mes sukurti pagal jo atvaizdą, mes privalom būti ir išsikai Dievas. Mes privalom būti netolerantiški visai degradacijai. Vyras mane muša, ką daryt, ne? Vyras geria, non-stop geria, ką daryt. Vyras manęs nepalaiko, vyras neužsiima su vaiku, vyras nedaro to ir ano. Mano manimu, man atrodo, kad tiek vyrai, tiek moteris, ypatingai jūs moteris, tai jūsų savotiška atsakomybė, nesakysiu kaltė, bet, nu, sakykim, kaltė, kad jūs nuleidot standartus tiesiog. Jeigu jums tai yra svarbu, jūs neturėt nuleisti standartų ir viskas. Pavyzdžiui, jeigu tau buvo svarbios vestuvės, ir jeigu tu man pasakytum, pavyzdžiui, po 2-3 metų susitikinėjimo, jeigu tu man pasakytum, kad, tipo, nu, brolau, tipo, davai, ar tu apsispręsti, taip, arba mes ženimės, arba mes išsiskirsim, tai, ta prasme, aš po kelių dienų jau stovėčiau su žiedu ir viskas. Jūs tiesiog atleidot vadžias. Bet tu supranti, tai viskas eina iš šeimų į šeimą. Jo, bet tavo tėvai tai vedė, susitokė. Vedė, bet aš niekada neturėjau pokalbių su savo tėvais, kad Nastė, Anastasija turi būti taip, taip ir taip. Va tu pradėjai su juo susitikinėti, o jūs apie vestuvės galvojai, ten niekada o kodėl nebuvo tokių pokalbių. Kaip tu galvoji, kodėl tai buvo? Man, nu, tipo, man tai nesakė, nes aš taip bernas. Nu, man tai aš, galiu ten vaikų prisidarai, jeigu ką tai mokėjo metus ir dingsti. Aš tik tai galiu spėti, kodėl tai buvo. Galbūt su jais niekas taip pat nekalbėjo. Bet jie senų pažiūrų. Jie negyveno, man atrodo, kartu, ne, iki vestuvių. Gyveno. Nu, kažkiek laiko, ten labai trumpai. Palauk. Ne, gyventi, kad gyventų, tai tipo bute turiu omeny. Ne. Nu, jo, kartu. Ne, nebuvo, bet kodėl įvyko vestuvės, dėl to, kad mama. Pastoja. Pastoja, taip. Tu galvoji, neįvyktų vestuvių, jeigu jinai nepastotų? Aš nežinau. Aš manau, kad įvyktų, bet gal vėliau. Labai jaunagi buvo. Taip pat, žiūrėk, čia lygiai tas pats. Problema su dabartiniais vaikais, su dabartinė karta ir su dabartiniu pasauliu, kuriame mes gyvenam, dėl to, kad mes tapom labai labai silpni psichologiškai ir fiziškai, ten testosteronai krenta, moteriškų hormonų disbalansas yra didžiulis, ten visi susikeitė vaidmenimis, moterys su kiaušiniais, vyrai be kiaušinių dabar ir taip toliau, plus atleido vadžias ir dabar negalima ten šaukti negalima, rėkti negalima, griežtai auklyti negalima ir sulyg tuo nusileidžia standartai. Ta pati padarė ir tavo tėvas. Jeigu tavo tėvas tau sakytų, palauk, ne. Tu su juo negyvensi. Nėra vestuvių, tu su juo negyvensi. Jūs galite susitikinėti jo. Tu gali ten apgaudinėti, aš tam, taip anksčiau mes ir susitikinim su tavim, aš kartą, du kartus per savaitę atvažiuodavau pas tave į bendriką, ten nakvojau ir taip toliau, bet tėvas apie tai nežinojo. Bet jeigu jis tau pasakytų, klausyk, tu su juo negali gyventi. Iki vestuvių. Jeigu jūs rimtai, okei, susitikinėti ten metus laiko, realiai per metus laiko galim pamatyti žmogų ir išsiaiškinti, ko jisai vertas, ką jisai, apie ką jisai, koks jisai ir taip toliau. Bet tavo tėvas yra, buvo nuleidęs standartus, jam buvo nusispjaut, nors jisai geras žmogus, ten senų pažiūrų žmogus, ten, kaip čia pasakyti, gan griežtas yra, bet ant tavęs jisai atleido vadžias. Ir tau niekas nesakė iš šono, kad ai, tai negalima, tai viskas galima. Aš tau pasakysiu taip, kad reikia nepamiršti, kad mūsų tėvai irgi buvo pirmą kartą tėvais. Pirmą kartą mano tėvai buvo dukros tėvai, prieš tai mano brolis yra vyresnis 6 metais, bet dukra jie augino pirmą kartą. Jo, bet ir mes mokomės iš savo klaidų. Galbūt dabar jie elgtųsi kitaip. Aš nežinau, kiek mes klaidų pridarysime, augindami, pavyzdžiui, Richardą ar mūsų sekančius vaikus. Jo, tai taip ir turi būti, kad taip, mūsų senelė buvo prastesni tėvai negu mūsų tėvai. Mūsų tėvai yra prastesni tėvai negu mes. Mes esam prastesni tėvai negu mūsų būsimų vaikai. Nu, ta prasme, mokomės, žiūrim ir taip toliau. Tai tu galvoji, kad jų tėvai, ta senesnė karta, kuri buvo dar labiau senamadiškų pažiūrų, jie tipo ant tiek atleido vadžias. Tai tik ten iš vis, prasme, aš pamenu, mano mama su tėvu susitiko, ten iš vis kosmosas, labai mėgsta komunistus, nuo mokyklos siuntė į laukus kasti bulvės. Tėvas iš Rokiškio atvažiavo kasti bulvės kažkur vidury Lietuvos, mama iš Vilniaus atvažiavo kasti bulvės. Ir realiai lauke, kasant bulvės, jie taip susitiko.
čia per princesė visi, tokia? Kuriu aria pagalvosinas tiesiog. Pragaitas bėga. Tai jie negyveno kartu, kol nebuvo, nesusituokė ir taip toliau. Tai jie čia karta 80 metų. Aš žinau, kom jinai pritraukė jį. Kuom? Jinai juokiasi ašių iš visos širdies. Taip garsiai. Mano mama juokiasi labai garsiai. Taip garsiai. Bet jų tėvai tai iš vis. Aš paminu, mano mačiutė pasakojo, kad ten tipo ištekėjo, tai ten vos neprisilies galima buvo tik tai tada. Ten apie seksą iki vestuvių jokių kalbų nebuvo. Tai reiškia, vat tame yra smė, kad buvo ta senoji karta, ten sakykime, kuri gimė 40-tais kažkelintais metais, ten per tą 15-20 metų tarpą, jie išaukliojo vaikus ir jie, tie vaikai, atleido jau mūsų kartą, 90-ųjų vaikų kartą. Vat mūsų karta yra labiausiai dabar sugadinta, mes esam dabar silpniausi. Mes? Mes esam dabar silpniausi, jo. Labiausiai degradavę ir labiausiai pasimetę yra milenialsai, kurie gimė 2000-aisiais ir plus. Jie ten keičia lytis, nesupranta, kas yra, ten gėjai, lesbietis ir tai trans. Tai man atrodo, va čia yra košmaras. O kas juos auklėja? Mes. Jeigu tu gimė 80-aisiais metais, pas tave gimė sunus, arba ten dukra 2002-2004 metais, tu jų tėvas esi. Tai tave atleido biški, o tu dar labiau juos atleidi. Viskas, tame yra esmė. Bet ne visi, ne visigi. Nu, ne visi, bet dauguma. Pasaulis kraustosi iš proto. Bičiuli, aš nežinau, turbūt YouTube'as iš karto užblokuos. Aš paliksiu nuorodą jums Twitter'e, video prašymę. Tiesiog paspauskit nuorodą. Prieš mėnesį čia buvo tas Pride Month. Prasme, kai žmonės man sako, Pride Month, čia gėjai, lesbietės, LGBT, čia yra apie meilę vienas kitam, nesvarbu, kokios tu lyties ir taip. Jo, okei. Okay. Bet kai tu atleidi vadžias, pasižiūrėkit, ką jie dar. Jie, San Franciske, gražiausias miestas, vienas gražiausių miestų JAV, centre parado metu vaikams žiūrint, viens ant kito myža. Du bičiai, viens ant kito stovi ir myža. Čia yra atleistos vadžios, čia yra degradacija, čia yra tiesiog pragarų pragaras, viskas. Vat šita yra karta, labiausiai, ant kurių buvo atleistos vadžios, jokių standartų, jokių mokslo, šaukaut negalima, riekaut negalima, diržo duot negalima, kažkur nubaus negalima, štai rezultatas. Ir įdomiausia, žinai, kas yra įdomu, jeigu mes su tavim turėtume vaikų prieš 10 metų anksčiau, ir tai dabar būtų ne 10, o 15 metų, aš manau, kad jisai būtų visiškai kitoks. Bet ačiū Dievui, kad mes susilaukėm vaiko tik tai tada, kada mes jau, sakykim, subrendom ir mes pamatėm pasaulį ir išminties išgavom, kadangi pamatėm pasaulį ir mums ten po 30 metų jau buvo. Mes suprantam, kad, čia, aš jau supratau, čia prie šito veda, ne, pas mus viskas griežtai. Atsisėdai valgyti, tu valgai, po to tik tai nuini nuo stalo. Sportas, maistas, ten ant saulės pabūt, laukė pabūt, basas pavaikščiot, pasimokyt, paskaityt knygą, multikai, tik tai ten tokie ir tokie, jokio brūdo, jokių ten debiliškų kažkokių tai ir taip toliau, nes aš žinau, kurie nekontroliuoja šito, viskas keičiasi, aš nežinau kas, aš berniukas mergaitė, nupjausiu kiaušinius papaus, prisiauginsiu ir taip toliau. Čia yra degradacija. Čia iš vis man tokia yra baisi tema, kad aš nežinau, atrodo, tu stengies, aš tikiu, kad ir kiti tėvai stengiasi, bet, vat, pavyzdžiui, einant. Pas mus Lietuvoje galbūt viskas ne taip. Ačiū Dievui, laikykit kardaną. Bet, vat, pavyzdžiui, čia, ar ne, pasižiūrėjus ir kai tu klausai ir matai, kas vyksta, tu tiesiog išleidi vaiką į mokyklą ir ten prasideda kažkas košmaras, kaip tave įtakoja kitų žmonių nuomonės. Kaip, pavyzdžiui, pamini, žiūrėjom kažkokį video, kad Ispanijoje, kažkokiam miestelėje. Barcelona. Čia šalia Barcelonas. Kažkoks nedidelis miestelis, kad pas juos buvo savaitė, kai tu privalėjai persirengti ir į priešingos lyties atstovų rūbus. Reiškia, berniukai, kurie eina į mokyklą trečios klasės, jie rengiasi visą savaitę kaip mergaitės. Tarsi čia yra šito. Ir tu tipo privalai tai daryti. Nu, kodėl? Nu, čia nesąmonės, kodėl? Laisvė. Taip, čia yra degradacija, čia yra degradai. Ir jeigu ne tu turi geras, teisingas vertybės, jeigu tu bandai auklėti teisingai, bet tu nuvedi, pavyzdžiui, į sociumą vaiką, taip. O ten tokie dalykai vyksta. Taip. Tai yra be galo sunku. Sunku išauklėti, sunku išaiškinti. Aš nežinau, kaip išaiškinti. Vat, pavyzdžiui, kada nors Richardas pamatys, ką nors va tokio lauke, man bus sunku išaiškinti, rasti teisingus gražius žodžius, pasakykim, taip, kad išaiškinti jam, va, pavyzdžiui, 5 metų vaikui.
O nereikia. Problema yra tame, kad pasaulyje yra per daug tolerancijos. Ir aš uždaviau klausimą čia prieš savaitę Facebook'e. Ar reikia daugiau tolerancijos ar mažiau? Šiam 5% daugiau tolerancijos. Toleruokit visus absoliučiai. Myža viens ant kito, jūsų vaiko kizdui, toleruokit. Svarbu, jums svarbiausia toleruoti. Palauk, vadimai. Bet čia irgi žmonės taip pat sakė, nepamirš, kad kiekvienas vertina tą žodį toleranciją pagal save. Nebūtinai, jeigu tu paklausi taip, ar tu buvai, atsiprašau, paminėjęs, kad tu, nežinau, kalbi būtent apie ten lytį vaikų, apie tai, kaip dabar yra žiūrima ir taip toliau. Iš vis tolerancijos reikia mažiau. Dievas yra netolerantiškas, jeigu mes sukurti pagal jo atvaizdą, mes privalom būti ir išsikaip Dievas. Mes privalom būti netolerantiški visai degradacijai. Jeigu du vyrai stovi gatvė, myža viens ant kito, aš neturiu ieškoti jokių gražių žodžių čia pasakyti fakt, savo sūnui. Aš jam pasakysiu, kad tai yra du degeneratai, kurie gyvena nudėmiai, Ir pas juos su galva yra negerai. Negalima taip elgtis. Viskas. Jeigu jisai manęs paklausė, 5-7 metų pamatys gatvėje, kur bičiuojasi du vyrai ir paklaus, kodėl jie bičiuojasi, aš pasakysiu jam labai paprastai. Jie gyvena nuodėmiai. Vyras, Dievas sukūrė vyrą ir moterį, kad vyras su moterim gyventų santokoje. Tai yra nuodėmė. Mes negalim ir mums nereikia jų nei mušti, nei žudyti, nei kažką su jais daryti, nei pardžiuoti, nei pirštais rodyti, bet mes privalom žinoti ir tu sūnau žinok, jie gyvena nuodėmiai. Taškas. Tolerancijos nėra. Viskas. Jeigu kažkas sako, aš noriu pasikeisti lytį, jeigu vyras, kuriam su galva yra negerai, kuriam yra 40 metų, jisai nuo šiol yra moteris ir eina į tualetą kartu su mano žmona ir su mano dukra arba su mano mažamečio sūnum, jis yra degeneratas, jam jokios tolerancijos, jį reikia išvyti iš tualeto ir jam aiškiai labai pasakyti, kad negalima to daryti ir tas yra nepriimtina. Sociume tas yra nepriimtina. Kol Lietuvoj jūs visi, konservatoriai, gerąją prasme, senų pažiūrų žmonės laikote kardaną, tas bus nepriimtina. Tik tai jūs atleisit vadžias, jūs pamatysite, kai persirengia vyrai, vo tokiom suknelėm, kurie yra nesveikų protų, jie eis į tualetą kartu su jūsų žmonomis ir dukromis ir jūs nieko negalėsite jiems pasakyti. Čia jau tas yra įvykę, kai kuriuose valstijose, degradacija. Vakar kaimynė sakė, kad jos vyras, ar tai pažįstama, matė, ėjo kažkur ten centre ir sako, priešais ją ėjo benamis ir smaukė į kitą moterį, kurie ėjo priekį. Tiesiog ėjo ir smaukė. Ir niekas nieko nedaro. Niekas tipo nieko ir negali padaryti pagal jos visus šitus... Pagal visus įstatymus. Jisai turi teisę. Problema tame, kad degeneratai dabar turi teisę. Jisai turi teisę smaukyti. Jisai turi teisę smaukyti jūsų vaikų akivaizdui. Dar labiausiai didžiausiai degeneratai yra tie, kurie veda savo vaikus iš šitos parados, kur degeneratai viens ant kito smauko, myža, šika ir taip toliau. Tiesiog ne ta žodžio prasme, arba tiesiog važinėja dviračiais, pavyzdžiui, be apatinių visiškai drabužių. Arba eina ir apsirengia, mes jau apie tai kalbėjom, kaip šuo, kaip arklys, kaip kažkoks gyvūnas, sadomaza, čia visokiausius grandys. Toliau. Tai jeigu jūs esate tėvai ir vedat savo vaikus į tokius paradus ir rodot savo vaikams, tai jūs esate tokie patys degeneratai. Jokios tolerancijos tam nėra. Šitam žmogui jokios tolerancijos irgi nėra. Aš suprantu benamius, iš tikrųjų. Benamiai kai kuriems nepasisekė, padarė prastus sprendimus. Aš suprantu narkomanus, aš suprantu alkoholikus, kurie neturi namų, neturi pinigų ir taip toliau smirdantis visi apsimyžę, apsišykę. Viską suprantu, viskas yra įmanoma. Šitiems žmonėms yra tolerancija. Bet jeigu tu kenki kitiems ir nori indoktrinuoti savo degraduojančią pasaulėžiūrą ypatingai vaikams, tau jokios tolerancijos būti negali. Reikia kuo toliau šitą vyti iš savo sociumo, iš savo šeimos ir pradėti reikia nuo savo šeimos. Vaikams savo aiškinti. Žmonės gyvena nuodėmiai, tai yra degradacija. Mes negalim taip elgtis. Tai yra nepriimtina. Dievas sukūrė vyrą ir moterį, Dievas sukūrė vieną santuoką turi būti vyras ir moteris. Ne dvi moteris, ne du vyrai, ne vienas vyras, trys žmonos kaip islame arba keturios žmonos kaip islame. Ne, Dievas sukūrė vyrą ir moterį, santuoką, vaikai, štai ką reikia daryti. Viskas. Gerai, pakalbėkime apie tos santykius tarp moters ir vyro. Kokia pagal tave turi būti moteris? Turiu omeny, vat jeigu mes imam šeimą, kokią vaidmenį atlieka moteris šeimoje? Kokia jinai turi būti? Visų pirma, jinai turi mylėti vaikus, bet savus. Vat pavyzdžiui, tu žinai, kaip aš
kaip aš myliu savo mūsų sūnų, bet tu matai, kaip aš elgiuosi su kitais vaikais. Tarsi, jie man visiškai, nu, pas mane nėra meilės kitiems vaikams. Tarsi, aš jų nekenčiu, nei myliu. Pas mane yra neutralitetas kitiems vaikams. Jeigu aš matysiu, kad kažkas kriaudžia vaiką, aš jį be abejo apginsiu. Bet aš niekada nežaidžiu su kitais svetimais vaikais. Netgi tai, jeigu tai yra draugų vaikai ir taip toliau. Tarp vyrų beje yra toks dalykas, kad jeigu yra tėvas šalia, tu tipo nežaidi su jo vaiku. Nes yra tėvas, jisai su juo žaidžia, viskas. Tu jį ten nemėtai į baseiną, tu, jeigu ten žaidžiasi kažkokį tai komandinį žaidimą, ten, pavyzdžiui, futbolo krepšinį mėto tai į lanką, jo, galima. Bet jeigu tėvas yra šalia ir tu su jo vaiku tiesiog žaidi, o taviškis kažkur yra šalia ir tu su juo nežaidži, tai net yra nerašyta taisyklė, tu to nedarai. Tai man kiti vaikai, svetimi vaikai arba draugų vaikai, jie yra man tiesiog neutralūs. Aš jų nei myliu, nei neapykantos jiems nejaučiu. Tai, man yra svarbu, kad mano moteris, mano žmona, kad jinai mylėtų mano vaikus, besalgiškai, absoliučiai. Nežinau, kas ten su vaiku, kaip jis elgtųsi, jis jie nervuoja. Man svarbu, kad moteris mylėtų savo vaiką, tai yra mūsų vaiką. Man yra svarbu, kad moteris būtų tvarkinga. Jeigu bardakas, tu žinai, aš mėgstu tvarką, pas mane kabinete visada yra tvarka. Nedaug dievo, kad kompiuterį tvarka. Ant šito stalo dėti nieko negalima. Nei žaisliukų, nei kažkokių tai... Stalas yra darbinis, turi būti švara. Tai švara turi būti namuose, švara turi būti visur. Ta prasme, ten šaldytuvė, virtuviai, drabužiniai, jeigu tai tas mane liečia. Man tas yra svarbu, aš negaliu. Man, jeigu moteris nepalaiko švaros, man tai yra nevala. Aš negaliu su nevala gyventi. Man yra svarbu, kad moteris mane neapkalbinėtų. Jeigu aš sužinosiu, kad tu, pavyzdžiui, kalbė apie mane už nugaros. Ką kalbu? Kažką blogo, tipo, ai, ten, jeigu aš sužinočiau, kad tu, jo, jeigu aš sužinočiau, kad tu savo draugiam pasakoji, koks aš esu, ką aš girdžiu, ką pasakoja kitos moteris apie savo vyrus, man tai būtų didžiausias spėlis, tipo, į nugarą. Tai moteris pasivežimėkit, tas, tarpsime, tai yra visiems turbūt vyrams, vyrai, pantrikit komentarus, ar sutinkat ar ne, apie savo vyrą negalima kalbėti, kol jisai blogas nebūtų, nebent jisai yra padugnė. Jeigu jisai jūs muša, skriaudžia fiziškai, psichologiškai, bet tikrai skriaudžia, bet, jisai padugnė bet į policiją. Ką... Turite truputį papaiškinti, nes aš tai kalbu, bet žinai, tas kalbėjimas visoks yra. Tu negali skųsti savo draugiams apie mane. Jisai manęs nesupranta. Nu, tipo, apie smulkmenas kažkokias tai. Tu negali to pasakoti. Nes tai yra, tai turi būti šeimo. Jeigu tai nėra smurtas, psichologinis ar fizinis, tai turi likti šeimo, viskas. Ja. Aš nepasakoju. Neretai, ten, dabar aš su tokiais žmonėmis nebendrauju. Jie tiesiog nekalba tokiam tėvom. Anksčiau, ten, man buvo 20 metų, buvo draugai, vyrai, kurie pasakojo, kaip ir kokiu būdu jie turi seksą su savo moterim. Tai yra nepriimtina. Tai lygiai tas pats, kas yra nepriimtina jums, moterims, apkalbinėti savo vyrus. Ir skūstis. Jeigu tau kažkas nepatinka, su juo kalbėk. Jeigu tu su juo nesutari, o ką daryti, pavyzdžiui, moterims, jeigu, nu, reikiagi kažkur išsilieti. Pavyzdžiui, kalba su vyru, bet vyras nesupranta. Tai ką daryti? Duok man pavyzdį. Nu, nežinau, nesueina kažkokiais klausimais. Svarbiau moteriai klausimų. Ten apie santykius. Aš jam sakau, kad man ten, pavyzdžiui, kažko tai trūksta. 100 kartų jam sakiau, jisai manęs negirdi. Ir jai skauda dėl to, su kuo jai pasikalbėti. O ką draugė patars? Aišku, jo, jisai asilas, aišku. Ožys. Tu žinai, kad yra labai svarbu tiesiog išsikalbėti ir kad tave kažkas tai suprastų. Labai geras klausimas. Mama. Psichologas arba mama, arba sesė. Bet jeigu neturi ryšio su mama, kažkas atleido vadžias. Su psichologu. Bet ne su draugiam. Draugė duos tokį patarimą, kuris tikrai nebus geras savo šeimai. 100%. Jeigu pas ją yra toksai pat ožys, apie kokį ožį tu pasakoji apie savo vyrą, faktas, kad jūs abi dvi jūs tiesiog sėdėsit ir visą valandą plausit kaulus vieno kitos vyrui ir viskas, vyrams. Bet kaip psichologai dirba, jiegi neduoda kažkokių patarimų. Taip, o draugės duoda. Neturi sutikti, jiegi pastoviai užduoda klausimus ir prie kažkokio tai atsakymo tu pati save privedi. Taip, neduoda patarimo, jeigu neklausia. Tai draugės o draugė patarė. Na šiaip jo. Ir visada palaikys, jeigu jinai tavo draugė, jinai visada tave palaikys. Nu kokia tavo draugė pasakys, klausyk, tu pati durnė. Kvailė, ką tu darai? Kaip čia labai retas. Labai retas atvejis. Čia turi būti labai atvira draugystė. Taip. Man yra svarbu, kad moteris būtų sveika. Man sveikata visada nuo pat vaikystės buvo svarbi. Ten mama visada žiūrėdavo, ką mes valgom, ten saldų daugiau, ten vaisių daugiau, mažiau ledų, saldainių ir taip toliau. Man sveikata yra visada išvaizda numeris vienas man diktuoja, kaip žmogus atrodo ir kaip jaučiasi. Man žmogus turi būti sveikas, nes
tiesiog, kaip čia pasakyti, aš myliu akimis, daugelis vyrų turbūt irgi myli akimis, ir sveikata priklauso nuo mūsų pačių. Tai, prasme, tai yra vienas lengviausių būdų, kodėl mes, pavyzdžiui, savo projekte APPLT visą sakom, kad norit pakeisti gyvenimą, pradėkit nuo sporto, nes tai yra lengviausia pasiekti. Tu tiesiog nuo šiol valgai, mes duodam mytybos planus, nuo šiol valgai pagal šį mytybos planą, judi taip, taip ir taip, kartu su Anastasija sportuojat. Mėnesį tai darai, pamatai pokyčius. Viskas, tai yra lengviausia. Savivertės, pasitikėjimas savimi pasikelia greičiausiai, efektyviausiai būtent nuo sporto, nes tai yra lengviausia padaryti. Tai jeigu moteris yra užsileidusi, jeigu jinai yra tinginė, apie tinginystę galime irgi pakalbėti, faktas, kad man tai netinka. Jinai yra tiesiog tinginė. Kada atsiranda pas mus tingumas, kaip yra sakoma, velnės visada mums sugalvos užsiėmimą. Dabar pasižiūrėk. Dabar nevardijant, tu tikrai žinai apie ką kalbu, nevardijant šitų žmonių, tu žinai tiksliai, ką daro su jais tingėjimas. Vienas, kada ateina po darbo, nesuranda, neturi jokios veiklos, ateina po darbo, tipo pavargęs, knygų neskaito, YouTube'o įdomaus nežiūri, seminarų kokių nors nežiūri, interviu įdomių nežiūri, dokumentinių filmų nežiūri, nesportuoja, pasivaikščio su šuniu maksimum 15-30 minučių pasivaikščio, jeigu tai yra vasara ir viskas. Ateina namo, pavalgo, prisivalgo, žiūri prastas laidas, bent kokias ten tipo, ten žvaigždžių kažkoks tai gyvenimas, ir alus visna, alus čips visna. Ir prie ko tas priveda žmonėms po 60 metų. Ir gali pasižiūrėti savo tėvus. 90% iš jūsų tėvų lygiai taip pat daro. Žmonės nelaimingi tokie. Nelaimingi, nes jie neturi užsiėmimo. Laimingiausias žmogus yra tada, kada jisai užsiėmės. Bliamba, tiek daug darbo, aš vos suspėjau. Aš manau, kad dauguma problemų šeimose prasideda nuo to, kad tu neturi užsiėmimo. Kai tu turi laiko galvoti apie kažkokias tai nesąmonės, kodėl jisai taip mane pasižiūrėjo? O kodėl jis man tik taip atrašė žinutę? Kodėl jis man parašė ne gerai mažutę, o ok? Ne, kodėl atrašė ok be šypsenos? Arba tai, jeigu tu turi laiką apie tokius dalykus galvoti, faktas. Tai dažniausiai vyksta, kai tu neturi užsiėmimo. Taip. Kai tu turi per daug laiko. Taip. O kai turi per daug laiko, geriau save užsiimti kažkokiais tai dalykais. Sportas. Minimum. Čia minimum. Atrasti kažkokį tai hobį, paskaityti knygą, kažką įdomaus pasižiūrėti. Faktas. Muziką paklausyti, padainuoti. Man labai patinka padainuoti. Pasivaikščioti. Pamastyti, audio knygą pasiklausyti, podcastą įdomą pasiklausyti. Bet mes gyvename realiai tokiu laiku, kur tiek YouTube galima žiūrėti non-stop. Naudingos informacijos, 2-3 valandų podcastus galima žiūrėti tokiom temom, kad tau nereikia netgi knygų skaityti. Ten ateina tokie žmonės su tokiom žiniom ir per 2 valandas pateikia tokį uimą žinių, kad tu galvoji, wow, čia tai yra wow. Mes turim labai didelį pasirinkimą šiuolaikiniam pasaulyje, kaip save edukuoti absoliučiai visais klausimais, kaip tu tik tai nori. Tu viską gali daryti online, viską gali daryti online. Aš išvykusi vedu treniruotės merginom iš Lietuvos, iš viso pasaulio, ne tik iš Lietuvos, iš viso pasaulio. Online viskas vyksta. Taip. Tu gali mokyti šokti, dainuoti, viską online gerai. Tu paminės, Seka buvo atėjęs, sako, kad jisai išmoko telefone, yra aplikacija groti pianinu. Sako, taip pat jisai, nu, nesąmonė. Sako, jisai savo draugų parekomendavo, porą mėnesių, tipo, tiesiog telefone, netgi ne planšetį, ten kažkas spaudinėjo, ir po to, tipo, pradėjo groti normalių sintezatorių. Ta prasme, ant tiek yra lengva viskas. Bet faktas, čia turi būti užsispyrimas ir čia turi būti noras. Iš kur jis ateis, jeigu tu esi silpnas, jeigu tau tėvas numeta kažkokį tai tipo dabar planšetę numeta su begaliniu sąrašo multikų įvairiausių degraduojančių, ten kur tiesiog garsai, įsivaizduokit, pas mūsų Richardas, 5 metų, jis, jeigu jam leisti dabar, tai jisai 50% žiūrės kažkokius tai idiotiškus multikus. Garsai kažkokie tai ten greitai, bam, bam, tik tokio stiliaus, bam, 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 viskas greitai. Tai yra kūrėmi. Taip. Tai yra specialiai kūrėmi tokio pobūdžio tie multikai ir tas visas turinys. Jis specialiai yra kūrimas. Taip. Nes tai veikia, tai patraukia, akį. Tai vat, jeigu neužsiminėt vaikais nuo pat vaikystės, jeigu nekelti jiems aukštų standartų, pavalgiai nunešiai savo lėkštę.
Aišku, be kraštutinumų. Be kraštutinumų. Ne taip, kad, nežinau, nenunešė lėkštę, tai aš tau dabar už tai kažką ne, tiesiog nunešė. Padarysiu. Ne, tiesiog nunešė. Atsistoji ir nunešė lėkštę. Tu suvalgiai ten kažkokį šokolduką, ten kažką saldainį suvalgiai. Ta, kaip čia pasakyti? Apvalka popieriuką, padėjai ant stalo. Nes, ta, čia yra ne šiukšlių dėžė. Tu paimi ir tu atėjai namo, nusirengi, tu paimi savo šmutkes, sulankstai ir padedi į vietą. Ir negalima duoti nei centimetro. Aš manau, kad negalima neduoti nei centimetro. Ne. Atsikėlėj, užkloj lovą. Pavalgiai, nunešiai lėkštę. Nusirengiai, nunešiai drabužius. Kitu atveju, išmėtėte visus. Bet, ir po to gyvenimo bus tas pats. Bet, vadimas kalba, bet jūs supraskite, kad tai nereiškia, kad tu va, tokiu tonu kalbi su vaiku. Eini, padarai. Ne, žmogiškumas turi būti. Aš manau, kad mes turime bendrauti su savo artimaisiais taip, kad mes norėtumėm, kad ir su mumis bendrauti. Mes rodom pavyzdį. Bet vaikai būna nesupranta iš pirmo karto. Kartais būna nesupranta, jo tada galima šiek tiek pakelti toną, kažkaip parodyti savo, tai kad tu esi tėvas, mama. Aišku, vaikas turi jausti, kad tėvai yra virš, taip. o ne vienam lygmenį. Taip. Ir svarbiausia, ką aš norėjau pasakyti, kad mes turime rodyti pavyzdį, negali būti taip, kad mes visur mėtom šiukšlės, o savo vaiko aiškinam, kad šiukšlės turi būti šiukšlėdėžiai. Taip. Mes turim rodyti pavyzdį. Taip. Nesenai klausiau vienos psichologijos, kuris sakė, kad vaikai dažniausiai negirdi, bet jie mato. Būna, kad vaikai, pavyzdžiui, jeigu mes pakeliam toną, labai dažnai vaikai tiesiog atsijungia, nes jie jaučiasi nesaugiai, kai mama arba tėvas kelia balsą, kai pradeda, pavyzdžiui, šaukti, rėkti. Bet tada vaikas mato informaciją vizualiai. Turiu omeny, yra labai svarbu atvaizduoti pavyzdį, parodyti pavyzdį. Vat kaip mes kalbam apie šiukšlės, kurios turi būti šiukšlių dėžėje. Mes turim rodyti pavyzdį. Tai yra tai, ką vaikai pirmiausia fiksuoja. Mato, atkartoja. Galbūt ne iš karto atkartos. Aišku, bet jie tai fiksuoja. Bet tu pasibėgai, kad tipo, mes kažką naujo įvedom, Richard, atėjo toks amžius, jisai nuo šiol gali daryti tą, tą ir tą. Ir tu jam pasakoji kažką, tipo, papasakoji, apibūdini, paaiškini, kodėl reikia taip ir taip daryti. Jisai po to kalbasi su močiute ir joms jau bando tai aiškinti. Man, jisai kada susiskambina su jo seneliu, su mano tėvu. Rukai, negalima rūkyti, kodėl rukai, ir paskui, jisai žiūrėjo ten multiką, kaip ten plaučiai pageltunuoja ir taip toliau pajuduoja, po to, aišku, viskas negalima, taip ten terminus žino ir taip toliau. Valgai, tipo, nakčiai prisivalgai, kodėl valgai tipo dešą šitą, kodėl valgai kiaulieną, kodėl valgai duoną negalima valgyti, kodėl nevalgai uogų, ar valgai tipo jautieną. Ir gydo, mes jį tipo gydom. Jis galvoja, okay, jis viską išsirašė, po to skambino kažkam, ateik čia. Ir po to jisai jam aiškina, jau kaip reikia gyventi. Ir jam pačiam yra įdomu, ta prasme, jisai pats, tuo pats ir po to ir gyvena. Tai lygiai tas pats, kaip mano tėvas ten, visada sakė, ten rūkyti negalima, bet pats rūkė. Nu, tai faktas, kad aš rūkysiu, gerti negalima, bet jisai pats geria alo, ten su draugais, tipo, didžiausiai balį festivaliai. Krūto, viskas, aš noriu būti kaip tėvas, viską tą patį dariau absoliučiai. Jeigu jisai negertų, yra mažai tik. Jeigu mano tėvas, vapšie, jeigu mano tėvas iš vis negertų, jeigu mano tėvas nerūkytų, jeigu jisai žiūrėdamas krepšinį negertų alaus, jeigu mano tėvas švesdamas savo gimtadienius arba mamos gimtadienius, ta prasme, jo žmonos mano mamos gimtadienius ir eidamas visur kitur į vakarėlius, negertų iš viso alkoholio, jisai galbūt eitų į tuos vakarėlius, bet jisai negertų ir su manimi jisai leistų laiką, visą laisvą laiką, jeigu su manimi jisai leistų. Ir aš žinau, kad jūs dabar sakysit, ne, tai jam, tai kada tau 16 metų, tu pabandyk su savo vaiku praleisti laiką. O aš pasakysiu, kad tai yra įmanoma. Mačiau kelis pavyzdžius, kad tai yra įmanoma ir kuo daugiau, tuo daugiau pavyzdžių surandu ir pažįstamų ir čia podcasto svečiai ateina ir Instagram'e matau žmonės, kurie iš tikrųjų su 16-mečiais savo vaikais praleidžia daug laiko ir varo patostogaut ir pakeliaut ir krepšinį pažaist ir krepšinį pasižiūrėt ir tą padaryt. Tai jeigu mano tėvas taip darytų, aš irgi pas mane būtų noro nei išgerti alaus, nei prisigert, nei pagalvoti, kad tai yra krūta, nei parūkyt žolės arba dar kažko. Nes mes su tėvu praleidžiam laiką, mes su juo sutarėm, man jisai yra autoritetas, man jisai yra išmintingesnis už mane patį. Viskas. Jeigu jisai man parodė pavyzdį, kad reikia klausyti, žiūrėti įdomesnius video, arba žiūrėti tokius ir tokius filmus, vietų debiliškų komedijų, žiūrėti kažkokius tai rimtesnius, arba būtų pas mus tradicija, kas savaitę bent jau po vieną dokumentinį filmą kažkokį tai pasižiūrėti, viskas aš tą daryčiau. Nes man tėvas, tą daro tėvas. Jisai mano turtėtas, jisai su manim leidžia laiką, jisai man parodo savo meilę, jisai dėl manęs padarys viską,
Viskas aš kartuosiu. 100%. Ir tai užsimėsgia, kai vaikai dar yra maži. 5 metų, 4 metų. Tada viskas užsimėsgia. Faktas, 100%. Aišku, nebus taip, kad tu, nežinau, 15 metų su vaiku nieko nedarėjai, o paskui... O po to atsiradai. Viskas, darom, reikia. Mm. Laisvas. Aš turiu savo nuomonę, man domi tavo nuomonę. Turim kitą variantą, mūsų čia pažįstami, ex-draugai, moteris, 30 metų dar nėra, 3 vaikai, skiriasi, vyras smurtauja psichologiškai, fiziškai N metų ir tik tai dabar pasiryžo skirtis. Kaip tu galvoji, kodėl taip atsitiko? Kad aš žinočiau atsakymą, kodėl taip atsitiko, jinai pati nežinau, kodėl taip atsitiko. Vėlgi, iš šeimos. Aš manau, kad viskas eina iš šeimos. Pas ją buvo... Palauk. Tėvai, bet išsiskyrė. Taip, tai tėvai išsiskyrė. Tėvo nebuvo gyvenime? Kaip sako, savaitgalinis. Savaitgalinis tėtis pas ją buvo. Tai... Kai pirmą kartą pasireiškia tas dalykas, kad turi kažkokios agresijos jos dabartinis vyras, su kuriuo nori skirtis, bet kažin ar išsiskirs, kai pasirodė tas pirmas požymis, jai tėvas pasakė, sako, nu tu sako, duok jam dar vieną šansą. Tai nuo ten prasideda problemos. Jei tėvas tai pasakė, tu sako, tai tu duok jam dar vieną šansą, palauk. O jinai pati pasimetusi gyvenime, nežino, kaip reikia auganti be tėvo, su mama tenai ir irgi neaišku, kas buvo, kaip buvo. Mama irgi kažkodėl nepasakė, kad ne, bėk nuo jo. Sesu nebendravo su tėvais, išvykus gyventi į Aziją kažkur, taip sakant, irgi ženklas jo, įdomus. Jo. Nebendravo nei su tėvais, nei su mūsų ex-draugė. Čia, bet čia reikia dar tada giliau eiti. Jisai jai, ką jisai jai fiziškai, sudavė per veidą? Klausyk, aš nežinau. Pirmą ten... kartą. Jinai nepasakojo man labai atvirai, kas ten buvo. Buvo kažkoks fizinis smurtas, ten galbūt nedidelis, bet galbūt ne per veidą subė, bet galbūt ten kažkaip griebė, nu, prasme, buvo smurtas, ten konkretus buvo smurtas, fizinis. Tai problema ne tame, kad jisai, kad jinai jam atleido ir tėvas jai pasakė, tipo, parekomendavo, nu, tiek to, tipo, atleisk ir jam ir taip turiu. Bet buvo tada tik tai vienas vaikas pas juos, ne, Birots? Pirmagimis. Jinai beje tada buvo labai jauna, 22 metų, kažkas tokio, 2-3 metų. Nu, gaunasi taip. Labai jauna. Ir vėlgi, išminties nėra, nes tiesiog pragyvenusi mažai metų. Problema yra tame, kad jinai neleido jam suprasti iki tol, kad jisai neturi jokios teisės jos paliesti. Jeigu jisai žinotų, kad jeigu jis ją palies, bus šakės, ar minimum bus skirybos, o maksimum bus jo dantis išdaužyti, jisai jos neliestų. Bet... Jei pasakė tėvas, duok jam antrą šansą. Jo, bet tai, bet tai tėv... vyko jau agresija. Bet... Prieš reikia. Jums reikia mums prieš duoti suprast, kad mes neturim šansų jūsų liest. Jis sakė, kad prieš tai jinai niekada nematė jokių požymių. O čia va tai buvo, kad jisai pradėjo gerti. Ir va tai buvo kažkokio tai, buvo įvykis, kad jisai buvo prisigėręs, kažkoks ten trumpas, nedidelis konfliktas įvyko ir paskui grasinimai, paskui atvažiavo ir va tai va padarė. Čia buvo pirmas skambutis ir jinai tada sakė, kad viskas, tipo, nevažiuosiu ir taip toliau. Bet tėvas galima pasakyti, kad ją įkalbėjo pabandyti dar kartą atleisti jam. Šaunuolis, tikiuosi, atsiprašau, tikiuosi, kad jisai jos galų gale neužmuš. Nes jisai padugnė, paskutinė padugnė. Taip pat reikia ir nepamiršti, kad tai, koks jisai yra, ką jo šeima įdėjo į jį. Taip. Tai ten iš vis kosmosas. Žiūrėk, bet vėlgi mes prieinam vėlgi prie to, kad smarkiai nuleisti jūsų standartai. Tu sakai, jisai prisigėrė, ir turbūt prisigėrė ne pirmą kartą, ir po to po N karto prisigėrimo jisai pakėlė prieš ranką. Jeigu jūs netoleruojat geriančio vyro, jūs turit laikyti standartą ir pasakyti, klausyk, man tas netinka, aš pati negeriu, Vadimai, jūs neturit gerti. Aš suprantu, apie ką tu kalbi. Taip, gerai, jeigu vat, moteris turi tą tokį tvirtą charakterį viduje, bet jeigu aš užaugau šeimoje, kur nebuvo tų vertybių, kur man niekas neišaiškino, kad taip turi būti, iš kur aš turėjau žinoti,
kada aš turiu va ten su savo būsimu vyru va pasielgti taip ar dar kažkaip. Iš kur man gauti šitos informacijos? Niekas mūsų needukuoja. Mokykloje niekas nepasakojo, kaip reikia. Mes tai galim tik tai pamatyti kažkur. Mes galim, nežinau, surasti kažkokį ten, va, arba šeima rodo pavyzdį, arba ten mamos draugė kokią nors tu pamatai, kur tave įkvėpia ir tu matai tą pavyzdį. Ir galbūt mes va tai va mokomės visą gyvenimą. Tu, žmogus, aš negaliu užaugti ir turėti va pati savyje tą tvirtą charakterį. Mes susidedam iš mažų dalelių ir šitas mažas dalelis į mūsų įdeda sociumas. Žmonės, kurie yra aplink mus. Nesutinku, nes sociumas gali... Dabar, jeigu tu, pavyzdžiui, gyventum Los Andželė, būtum jauna arba gyventum San Franciske, tu būtum... Aš duodu ten 90% tikimybę, kad būtum arba bi, arba lesbijetė, arba trans, arba su mėlynais plaukais. Nes sociumas yra štai toks. Jie tau mokykloj rodo. Bet aš tau vėlgi... Jie tau pasako, kad gali būti bet kuo. Yra, čia yra sociumas. Tai koks mano amžius, iš kokios aš šeimos einu ir taip toliau. Tai čia irgi kyla klausimas. Jeigu mes imam to, mano šeimą, kaip aš augau, ką aš mačiau, tai yra vienas dalykas. Bet jeigu aš gyvenu šeimoje, kur tėvai yra išsiskyrę... Taip. Kur yra ten, nežinau, smurtas, emocinis, fizinis, dar kažkas, tai čia aš nežinau, kaip užaugti tame, kaip save sudėlioti tą tvirtą, kaip čia pavadinti, tą stiprią asmenybę. Mhm. Kaip tai padaryti? Tai yra be galo sudėtinga. Bet žinai, kaip sako, tipo, buvo ten, pavyzdžiui, du sūnus arba du dviniai. Tėvas labai smarkiai gėrė. Vienas dvinys buvo irgi alkoholikas, nes tėvas smarkiai gėrė. Kitas iš vis negeri, nes tėvas smarkiai gėrė. Tugi supranti, kad, pavyzdžiui, tu susitoki su vyru, ištikėjai už jo ir matai, kad jisai geria. Bet tu jauti, kad tau yra bloga nuo to. Tu nenori, kad jisai gertų. Bet pas tave net nėra minties jam pasakyti, kad ne. Iš kur? Kodėl tu turi taikytis? Po to jis tave smurtauja, tėvas sako, tik tu atleis, atleidi vieną kartą, visio vyras suprato, antrą kartą. Po to tėvų daužo bent jau kartą metus, po to kartą pusmetį, į mėnesį, bent jau kartą savaitę tėvų daužo, po to bent jau kartą į dieną, ne tris kartus į dieną daužo, bent jau vieną kartą tėvų daužo mane, o ne kas valandą. Tarsi, ant tiek yra nuleidžiami standartai, kad tai yra tiesiog neįtikėtina. Ir mes degraduojam fiziškai, psichologiškai, emociškai, išsigimsta tauta, nes jūs pasirenkat, kam duoti ar ne. Mes į jūs pasižiūrim, galvom, aš labai norėčiau su tavim turėti santykių, bet jūs sako taip arba ne. Bet jeigu jūs kiekvienam tokiam degeneratui duodat santykių, jeigu jūs duodat tokiam degeneratui laisvę, ištekat iš kokio degenerato, kenčiat jį, kenčiat smurtą, pagimdot vaikus, vaikai mato jūsų degeneratą tėvą, jie užauga lygiai tokie patys. Išsigimsta lygiai taip pat tauta. Bet jeigu moteris sako, paskutinis kartas. Aš su alkoholiku negyvensiu. Jeigu tu gersi alų kiekvieną savaitgalį, aš su tavim negyvensiu. Viskas. Ir jeigu ir sakytum, ne tu viena, o ten 1, 2, 3, 10, jisai išeina, palieka tave, nueina pas kitas moteris, jos sako, lygiai tą patį. Žodžiu, tipo, tu geri, ne, aš nenoriu. Blembai sigalvos, man reikia keistis. Nes moteris su manim nenori. Viskas. Čia tas pats kaip, pavyzdžiui, nutukusios moteris ten su mėlynais filetiniais plaukais, feministės ten. Viskam galiu, aš kaip vyras, stipri kaip vyras ir taip toliau, bet jeigu vyrai nenuleistų standarto ir susitinka su vienu, jis sako, ne, tu kažkokia tai toksiška, aš nenoriu su tavim. Pas kitą nueina, ne, su tavim nenoriu. Pamba reikia keistis. Mes vyrai nepriima. Viskas, moteris keičiasi. Moteris taps vėl moteriškesnės, vyrai taps vėl vyriškesni. O dabar atvirčiai, pas vienus atsirado kiaušiniai, pas kitus nupjovė kiaušiniai. Aš su tavim sutinku, kad mes turim būti tvirti savo nuomonėse, kad mes turim turėti tos, kiekvienas žmogus ar ne, pagal save turi turėti tos savo standartus, suprasti, kaip jisai nori, kad būtų, ir negyventi rožinėse svajonėse, kad, nu, galbūt po mėnesio bus kitaip, nu, galbūt po metų jisai pasikeis ar dar kažkas. Taip, reikia būti griežtai. Kaip tu sakai, standartuose tuose, nenuleisti rankų, taip, bet kodėl aš kalbu, kad viskas eina iš šeimų, kad yra sudėtinga savyje užauginti tą asmenybę, būti tvirtai, turėti tą stiebą ir taip toliau. Aš manau, kad tai yra mano viduje paaiškinimas, kodėl yra žmonių, šeimų,
pas kuriuos vat, viskas vyksta blogai. Kodėl, pavyzdžiui, pas ją tokie yra santykiai, arba pas juos yra tokie santykiai, kodėl jisai taip gyvena, arba kodėl jinai taip gyvena. Čia yra mano toksai vidinis paaiškinimas, mano nuomonė, kodėl tai vyksta. Bet taip, aš su tavim sutinku, kad mes turime būti tvirtos ir suprasti, ko mes norime. Ir kai mes užaugam, kai mes išeinam į gyvenimą jau be tėvų, mes turim, aš visą tai sakau, mes turim patys savimi rūpintis, niekas aplink mumis nepasirūpins. Nereikia laukti, kol kitas žmogus priims už jūs atsakomybę. Ne, mes pačios priimam atsakomybę, vyrai patys už save priima atsakomybę. Mes nusprendžiam, ko mes norim iš gyvenimo, kokio mes norim vyro, kokios mes norim šeimos, nusistatom ir prie to einam. Edukuojam save ir augam. Ir niekur mes neturim nusileisti ir tikėtis, kad kažkas bus kada nors kitaip. Žiūrėk, sunku, kada tu, pavyzdžiui, atvykai į kitą miestą arba į kitą šalį, tu ten likai viena, ten visi tave išdūrė, arba jisai tave išdūrė, paliko, ten sumušė, apiplėšė, paliko be pinigų ir taip toliau, turi esi viena. Žiūrėk, koks mąstymas gali būti pas moterį? Arba pas vyrą, lygiai tas pats. Kažkas nesiseka ir jisai ten vienas kitom mieste, arba ten visi draugai paliko, ten išdūrė, dar kažkas. Moteris paliko, žmona paliko, vaikus atėmė ir taip toliau. Nesvarbu. Mąstymo būdai yra du. Vienas mąstymo būdas, tu esi dulkė, nes tu buvai kažkadaise bežionė, pas tave tik tai atkrito uodega, išsitėsė ir dabar tu esi žmogus. Prieš milijoną metų, ten mokslininkai viską žino, prieš 10 milijardų metų, kažkoks atsitiktinumas sprogo, kažkoks dalykas, iš dulkių pavirtai mikrobą, iš mikrobos bežionė, iš bežionės žmogum. Reiškia, tu esi tiesiog dulkė, atsitiktinumas visiškas. Tave tokių kaip tu yra 8 milijardai, tu esi iš šūdo vietoj, realiai, 8 milijardai. Tam prasme, žinai tai, kad 8 milijonai, 8 milijardai. Reiškia, tavo gyvybė yra niekam nereikalinga, tu niekam nesi reikalingas. Tu esi dulkė, atsitiktinumas, skruzdėlė, maksimum, atomas. Kitas mąstymo būdas yra, Dievas tave sukūrė. Ir Dievas tave sukūrė, nes jisai tave myli, nes jisai tave sukūrė pagal savo atvaizdą ir jisai rūpinasi būtent tavimi. Tu jam rūpi kaip individas, individualiai. Jisai tave sukūrė žmogumi, ne bežionė. Tu nesi evoliucija, tavo smegenys yra kitokios negu visų kitų gyvių šitame pasaulyje. Ir Dievas tau nori viso ko gero. Ir tu žinai, kad visada galėsi juo pasitikėti, galėsi ir visada žinai, kad jeigu pas tave tėvai mirė, tėvai tave alkoholikai, narkomanai, tavęs nepalaiko, tu su jais nebendrauji, jie su tavimi nebendrauji, jie tavęs atsisakė, bet tu žinai, kad vis vien yra aukštesnysis tėvas arba tavo kūrėjas, kuris tave sukūrė. Ir tu galvoji, kad vardan jo ir jo dėka, aš turiu atsistoti ant kojų ir turiu pabatyti dar kartą, dar kartą, dar kartą. Jeigu tu galvoji, kad tu esi skruzdėlė, plemba, jisai gali mane skrausti, nes aš esu skruzdėlė, aš esu atsitiktinumas ir dulkė. Jisai manęs negali skriausti, mane Dievas sukūrė. Ir mane Dievas sukūrė ne tam, kad kažkokie tai padugnė savo rankas, savo rankomis mane daužytų. Arba psichologiškai mane, prieš mane smurtautų. Mane Dievas sukūrė ne tam, kad šita padugnė su manim taip elgtųsi. Du visiškai skirtingi mąstymo būdai. Absoliučiai. Ir kai žmonės sako, ten religija yra blogai, ten Dievas yra blogai, Biblija yra blogai, ten kažkaip tai keisti labai įsakymai sukurti, parašyti ir taip toliau. Ten vienas iš Dievo įsakymų yra gerbk savo tėvus. Bet nuo to viskas ir priklauso. Vaikai pradeda gerbti tėvus, po to jie išauklėja savo vaikus. Išauklėja savo vaikus, kad jie gerbtų tave. Ta grandinė tiesiog nutrūksta degradavimo. Ir ne tiesiog pasirinkimas yra gerbti arba negerbti tėvų. Jeigu tu tiki tėvų, 100% tau parašyta, gerbk savo tėvus. Tu gerbi juos. Viskas. Jeigu tu juos gerbi, tu išauklėsi kitus vaikus, savo vaikus jau, kurie gerbs tave. Jie išauklės tavo anūkus, kurie gerbs juos. Ir taip grandinė nutrūks viso šito degradavimo. Aš kiekvieną dieną ieškau kažkokių, tai sakykim taip, įrodymų ir bendraujant su žmonėmis, kiek mes esam čia podcastų padarę, aš ieškau kažkokių tai įrodymų, kad Biblijoje parašyti dalykai yra neteisingi, ten yra išmislas, netiesa, melas, tai tiesiog smegenų pudrinimas ir taip toliau. Ir aš negaliu surasti nei vieno punkto, kur aš sakyčiau, ne, tai netiesa. Nes viskas, kas ten yra parašyta, kaip žmonės, viena iš taisyklių, negalima, pavyzdžiui, garbinti kažkokių tai kitų dievų. Kodėl? Bet dabar yra pasirinkimas. Aš noriu garbinti, aš esu ten hindu, aš garbinu višną, aš garbinu ten užsiimu jogą, aš garbinu kitus dievus, aš garbinu, kažkas man sakė, gamtą, šuniukus, ten belenka. Bet po to, kai tu pamatai dabartinį pasaulį, tu suvoki, kad
prie ko priveda įvairiausių dalykų arba būtybių garbinimas. Kažkas garbina dabar mokslo. Jiems mokslas yra viskas. Jų manimo mokslas yra Dievas. Jeigu mokslininkai išrado kažkokį dalyką, reiškia, tai yra tiesų tiesa ir negali būti kitaip. Bet jeigu mes pasižiūrim istoriją, prieš 60-80 metų, ten nešiosiam moterim duodavo tam tikrų vaistų, kad joms būtų lengviau, kad jų nepykindavo. Rezultatas yra toks, kad išsigimdavo vaikai. Daktarai reklamuodavo cigaretės. Yra Camel reklamos, kur daktarai reklamuoja cigaretės ir sako, kad nuo jų viskas bus ok, ten viskas bus super, rūkykit ir dauguma daktarų neva pasirenka Camel. Tai buvo prieš 60 metų. Dar prieš 60 metų, jeigu žmogus turėjo šizofreniją, jos gydydavo labai paprastai. Paimdavo tokį plieninį daiktą, įstatydavo į akį čionais ir kaldavo su plaktuku. Po 60 metų arba po 40 metų sako, nu, tipo, mokslas klysta. Bet žmonės dabar yra tiesiog ant tiek įtikėję, jie nesupranta. Ir štai yra vienas iš įrodymų, kodėl negalima garbinti kitų dalykų. Nes visada viskas yra degraduojančia ir išsigimstama. Visada priveda iki kažkokio tai nesąmonės. Prieš 20 metų sakė, gėjus galima pripažinti, meilė yra meilė. Sosimas pasakė, jo, galima, viskas gerai, meilė yra meilė. Tvarko, gyvenkit kaip norit. Po 20 metų jie vaikų akivaizdoj, vieno gražiausio pasaulio miestų centre, myža viens ant kito. Tai yra irgi religija. Jie garbina savo šitą pasirinkimą. Ir viskas išsigimsta, absoliučiai. Kažkas garbina seksą. Kažkas garbina pinigus. Kažkas dėl pinigų gali padaryti absoliučiai bet ką. Jiems tai yra dievas, pinigai. Aš bet ką padarysiu. Padarysiu prastą maistą, padarysiu prastą produktą, reklamuosiu kazino, reklamuosiu kažkokias tai kriptovaliutas, bet ką, man nesugrūvo. Man pinigai yra viskas. Vat garbinimas prie ko priveda. Ir būtent apie tai ir pradėjome mes pokalbį, kad reikia aukštus standartus statyti nuo pat vaikystės. Taip. Tai yra labai labai svarbu. Ir jinai, ta draugė, su trim vaikais, kuri yra daužoma psichologiškai ir fiziškai, neturėjo jokių standartų, tėvai neturėjo jokių standartų, galbūt ir jos tėvai, ir jų tėvai niekada neturėjo jų standartų, bet jinai privalo savo vaikams, jinai turi tris vaikus, savo dukroms parodyti pavyzdį, nes jos lygiai tą patį kartos. Ką aš supratau po 30 metų, kad mes, kiekvienas, bent jau apie save, aš privalau su savimi dirbti, jeigu aš noriu geresnio gyvenimo, jeigu aš noriu geros savijautos, jeigu aš noriu stabilios emocinės būsenos, jeigu aš nenoriu kapstytis praeityje ir pastoviai kaltinti visus už visas mano problemas. Tai yra gyvenimas, tai yra pastovus darbas su savimi. Tu turi dirbti su savimi, tu turi kelti savo standartus, tu turi atrinkti tas vertybės, nustatyti jas ir gyventi pagal jas tvirtai ir eiti tiesiai. Faktas, 100%. Kažkur nors suklysti, bet vis vien reikia, ta prasme, reikia dirbti su savimi. Jeigu ne dėl savęs, tai dėl savo vaikų. Jeigu norite, kad Taip. Jūsų vaikai kartotų jūsų klaidas, nieko nedaryti. Kaip aš sakau, mes kiekvieną dieną darom sprendimus, darom pasirinkimus. Kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką, aš sėdžiu, čia smulkmena, bet aš sėdžiu ir vat galvoju, atsigerti, neatsigerti, čia yra sprendimas, čia yra pasirinkimas, kažkas kitas sėdi dabar, nežinau, depresijoje ir šalia butelis alkoholio stovi ir jisai priima sprendimą, vat išgerti ar ne, ar pradėti keisti savo gyvenimą, pasakyti, ne, aš daugiau negersiu ir ten bandyti surasti, pavyzdžiui, seminarą dabar YouTube'ai, kaip nustoti gerti. Kaip įveikti alkoholizmą, arba ten, bet kokią mes sritį paimtumėm, bet kokią temą. Mes kiekvieną dieną priėmam sprendimus, mes darom pasirinkimą ir tik tai nuo mūsų priklauso, koks bus mūsų rytojus, kokie bus mūsų santykiai, kokie užaugs mūsų tėvai. Mes įdedam vaikai, mes įdedam ir matom rezultatus. Kusik, nu vienas iš pavyzdžių, ne, vėlgi mūsų geras labai pažįstamas artimas žmogus. Perskaitė knygą, ten, kiek jis sakė, tris kartus perskaitė knygą, metė rūkyt. Metė rūkyt. Jis man sako, aš netikėjau. Ir ten sakoma, kaip greitai mesti rūkyt, berods šitą knygą vadinasi. Ir visi, kas ją skaitė arba metė rūkyt, sakė, skaityk ne vieną kartą, bet tris, keturis, penkis, kol nemesi rūkyt, nes tai yra tik tai laiko klausimas. Reikia perskaityti N ją kartų, kol tu nemesi rūkyt. Man atrodo, žmonės norės pavadinimą šitos knygos. Man atrodo, kaip mesti rūkyt. Parašykit komentaruose, bičiuliai, nes aš niekada nerūkiau, tai aš nežinau, neturėjau priklausomybės šitos. Ir jisai metė rūkyt, realiai.
Praėjo ten 2 metai, jisai ir pradėjo rūkyti. Aš sakau, o kam tu rūkai? Nu, sako, taip, taip yra, ten nervai, stresas, ten gyvenimas nevykęs ir taip turiu. Sakau, bet tu turi įrankį, nu netikėtinį įrankį, kuris savo suveikė prieš porą metų ir taip turiu. Jo, sako, bet aš tingiu skaityti. Pasirinkimas. Tu tiesiog skaityti knygą turi. Pasirinkimas. Skaitai ir nustoti rūkyti. Aš žinau, kad kartais yra labai sunku peržengti save, peržengti tą tinginį, visus savo nusistatymus. Bet jeigu mes norim geresnio gyvenimo, tai mes žinai, kaip sako, tai jeigu nori sutvarkyti gyvenimą, pradėk kloti savo lovą. Nu, taip, ant tiek paprasta. Tiesiog padaryk taip, kad nebūtų bardako. Ir ten pas mūsų kursas, kuris yra apapaltė, kurį aš pravedžiau, kaip pakelti savivertę moterims, kaip labiau pasitikėti savimi, jo ten 14 dienų kursas. Viena iš užduočių įvesti tvarką. Telefone, kompiuteryje, drabužinėje, išmesti daiktus nereikalingus. Tai atrodo tokie paprasti dalykai, bet jie yra iš tikrųjų tokie reikšmingi. Jie iš tikrųjų reikšmingi. Jie iš tikrųjų padeda. Tiesiog reikia įvesti tvarką. Tiesiog paimk savo telefoną ir ištrink nereikalingas nuotraukas. Negali būti tvarkos tavo galvoje, kai aplink tave yra betvarkė. 100%. Ir tai prasideda nuo smulkmenų. Betvarkė virtuviai, betvarkė spintoj, betvarkė, nežinau, vonioj. Išvaizdui. Realiai, jeigu sėdi ir tau nepatinka, kad pas tave, va čia yra baronkos, lengviausias dalykas yra tiesiog, pas tave, kur yra depresija, jeigu tu prastus nuotaikus, viskas eina šunio ant odigos, vis vien yra geriausias dalykas tiesiog nueiti į sporto salę. Realiai, tarsi tiesiog nueiti, 30 minučių. Net ne į sporto salę, va, įjunkit mano treniruotę. Taip, nu pasporto turminį. Taip, 20 minučių sporto, viskas keičiasi iškart. Savijauta ir nuotaika keičiasi, tai kaip minimum, taip. Kad pamatyti rezultatus išvaizdoje, tai reikia šiek tiek ilgesnio laiko, bet tai, ką duoda sportas treniruotę padarius dabar, tai duoda energiją, duoda nuotaiką. Tai faktas, kad iškart veikia. Mane žinai, kas erzina? Mane erzina, kada žmonės supranta, ir tai yra nesudėtingas dalykas, taip, nu, supranti, kad tai yra blogai rūkyti, taip, ir negali mest rūkyti, bet iš tikrųjų tai yra labai sudėtinga, mest rūkyti, mest gerti, jeigu esi alkoholikas, narkomanų. Jeigu, pavyzdžiui, irgi yra nelengva nustoti vartoti alkoholikos. Bet aš kalbu apie smulkmenas. Vienas iš pavyzdžių. Praeitą savaitę sėdim su Richardu ir su tavimės kieme ir ateina mūsų draugė su vaiku. Ir ateina su Huba Buba. Vaikas hiperaktyvus. Ta prasme, jam 4 metai, hiperaktyvus. Ir jisai netiesiog bėgioja, jo burna realiai neužsičiaupia. Ir jisai pasuoja, nu taip, kažkokius tai veiksmus daro. Pas jį ten viskas yra ok, pas jį ten ir su galva gerai, tu prasme, pas jį ten nėra nei autizmo, nei kažkokių tai kitų lygų, jisai tiesiog yra labai labai aktyvus. Ir aš pirmą kartą pamatau, kad jisai taip pribėga prie mamos, mama beje irgi. Davai taip, iš pirmo jisai atėjo, jisai buvo ramus, jisai atnešė žaislus savo, jisai papasakojo, ką jisai atsinešė, jie paėmė kamolį, norėjo pradėti žaisti, jis buvo visiškai ramus. Jis neriekė, nebėgiojo, nelaipėjo realiai sienom, pas mus ten yra, kaip vadinasi ta. Nu, tokia siena padaryta, kaip tvora, kad augalas auktų į viršų ant sienos. Ir jisai paskui pradėjo lipinėti šitom sienom. Bet žodžiu, jisai buvo ramus. Viskas buvo gerai. Bet paskui jisai suvalgo. Ateina pas mamą. Mama, aš neskaudė, ne dėl to, kad jinai ten, nestora. Mama realiai pusiau kvadratinė, nežinau. Mažo ūgio, 8 kg sveria. Didelė mama, reiškia, su sportu mama nieko bendro neturi. Ir su sveika gyvensina, kaip suprantu. Prieina prie mamos, mama atidaro tokią juostą. Žinau, turbūt juostą, aš dar vaikystė valgiau. Huba buba juostą tokią atidarai ir ten tipo, ten 3 metrai ar kiek tos gumos. Jisai atsikanda tos gumos. Ir nueina toliau žaisti. Realiai ten porą minučių praeina, jisai šūkojo, riekauja, tapsinai jisai riekia, visiškai laipioja, realiai laipioja sienom ir jisai savęs nevaldo. Ir taip papasakosiu. Ir mama bando su juo susikalbėti ir visiškai nepavyksta, visiškai. Ir aš jai sakau, duok man tą savo gumą. Atgal biškį atsukam. Prieš 2 savaites, aš jau apie tai žinau, bet prieš 2 savaites dar darom podcastą ir nutricionologija, kuri ten 30 metų užsiima nutricionologiją, štai čia Amerikoje, jinai pasakojo, sako, mano vaikai pradėjo lankyti mokyklą ir po kažkurios klasės pasikėtė jų valgiaraštis valgykloj. Ir sako, ateina vaikai po mokyklos ir jie savęs nekontroliuoja. Ir aš sako, sukau galvą, kas gali būti. Ir jinai atrado, kad pasižiūrėkit, tas pats, turbūt Europoje irgi tas pats yra. Jinai atrado tokį dalyką kaip dažiklis numeris 40, red number 40, raudonas dažiklis numeris 40.
Paskaitykit, moksliškai įrodyta, kad nuo šito dažiklio, ypatingai pas vaikus, atsiranda hiperaktyvumas. Jie negali sukoncentruoti dėmesio ir, kitaip tariant, pas juos išsivysto su laiku ADHD. Attention Deficit Hyper Disorder. Per daug aktyvumo. Rėkauja, šūkauja, negali savęs valdyti. Ir sako, aš jam papasakau savo vyru, apie tai vyras manime patikėjo. Sako, padarom eksperimentą. Sako, nueik su, dabar eisi į kiną su mūsų sunumis. Tegul jie nusiperka limonado, gazuoto gėrimo, raudono, kur yra tas dažiklis Red 40. Ir sako, vyras ateina pabalęs visas. Akurat, jie atsigėrė to gėrimo ir jie nevaldo savęs. Ir po to sako, po kurio laiko, tipo, prieina vienas iš sunų pas ją ir sako, mama, aš nesuprantu, kas su manim dedasi, aš negaliu savęs kontroliuoti. Red 40, raudonas numeris 40, taip ir vadinasi dažiklis. Paskaitykite apie jį. Ir aš paimu tą gumą. Ir aš matau, aš susitikinęs, kad ten yra, nes raudonos spalvos guma, braškių sporo, braškių skonio turbūt. Ir aš matau, red 40. Ir aš jai sakau, tu sakau, žinai, kas yra red 40? Nu, tipo ne. Nu, sakau, tipo papasakot. Nu, aš sakau, kad taip, taip ir taip ir taip, hiperaktyvumas, nevaldo savęs ir taip toliau. Ir jinai tipo numoja ranką, jie nusipėt, visiškai. Ta guma palieka prie savęs ir leidžia paskui jam vėl prieiti ir dar pasiimti šitos gumos. Tu prasme, tu žinai, kad tai yra ten. Skatina vėžį. Čia apart to, kad jisai čia ir dabar hiperaktyvus pasidaro, vaikas savęs nevaldo, skatina plus vėžį, jeigu nuolat valgo. O nuolat valgo, nes yra čipsuose, gumoje, limonadose, visam brūde absoliučiai, kurio maitina vaikus. Jinai ką tik apie tai sužino, mes internete parodom, kad tai yra tiesa, jinai neišmeta. Nuoda palieka savo. Man pasirodė, kad jinai labai nesusikoncentravo dėmesį į tai. Aš tikiuos, kad jinai pasigilino, beje, mes reikės pakalbėti su ją apie tai įdomu, ar jinai gilinosi, ar jie iš vis įdomu, ar tai rūpi. Nes jinai man labai dažnai skundžiasi ir sako, aš negaliu vaiko suvaldyti. Realiai. Bet mes kažkaip, aš niekada apie tai nepagalvodavau, apie šitus visus dažiklius, turiu omeny, kalbant su ją, kažkaip niekada nepagalvodavau, kad tai gali būti priežastis. O jinai beje pastebėjo, kad kai jie persikraustė čia, vat pastarėjai tie pusę metų, kai jie grįžo iš savo šalies čia atgal, tai jinai sakė, kad labai, labai jisai pasikeitė, neįna valdyti ir taip toliau, ir jinai sakė, kad mytyboje dabar yra didelė betvarkė, tipo ne taip, kaip buvo anksčiau. Tai jo, čia bus įdomu pakalbėti. Brūdų brūdos. Mes tai patydžiai turime žiūrėti ir skaityti etiketės. Tai va, vienas iš dalykų, ką mes, jeigu turite daug laiko, tai edukuokit save va šitais klausimais, mytybos klausimais, galvokit, ką jūs dedate į save, ką jūs valgote, kaip mes va paimam visus va šitus va etiketės skaitom. Ir mes matom, mes net perskaityti nemokam tų ingredientų. Mes nesuprantam, kas čia vyksta, kas čia surašyta, bet mes vis vien valgom kažkodėl. Vaikams duodam. Vaikams. Savo brangiausiam turtui vaikams duodam. Realiai, vaikams. Papasakosiu jums apie degeneraciją, kuri vyksta čia. Lietuvoj to nėra, laikykit standartus. Kiek žinau, Lietuvoj dar to nėra. Dabar žiūrėkit. Ir mes kada darėm tą podcastą su ją, aš beje jį dabar montuoju, dėl to viską atgaminu. Čia yra tokia praktika. Nuvedi savo vaiką į mokyklą, mokykloje jisai valgo brūdą, namuose jisai turbūt irgi valgo brūdą, valgo tuos visus dažiklius, nuo kurių pasimaišo, tiesiog tą žodžio prasme, pasimaišo protas. Hiperaktyvus, nevaldomas, nevaldo savo emocijų, rėkia, šūkio ir taip toliau. Namuose tu kraustasi iš proto, galvoju, blemo pagalais, kada jisai išeisi į mokyklą, kad man bent jau palisėta, ne? Jisai ateina į mokyklą, jisai hiperaktyvus, dar ten jisai suvalgo šito brūdo. Čia realūs atvejai, milijonai tokių atvejų, per metus, milijonai tokių atvejų. Mokykloje mokytoja pastebi, kad jisai yra hiperaktyvus, paskambina tėvams ir sako, jūsų vaikas yra hiperaktyvus, pasirodykit mūsų gydytojui, arba savo gydytojui. Nueina pas gydytoja sako, jo, jisai hiperaktyvus. Žinot, ką reikia jam daryti? Jam reikia išrašyti tabletės, kurios slopina aktyvumą. Dabar žiūrėkit, vaikas, kuriam yra ten 7, 8, 10 metų, valgo brūdą. Normalus vaikas valgo brūdą, pasidaro hiperaktyvus, jam išrašo tablečių, kad tą hiperaktyvumą slopinti. Jisai vienu šūdu skatina šitą brūdą, hiperaktyvumą. O kitu ramina. Ir jisai visą gyvenimą valgo brūdą ir ramina. Uždaras ratas. Prisiminė, mes su tavim tai supratom prieš porą metų, man atrodo, Ispanijoje, pirmą kartą. Mes niekada apie tai nesusimąstydavom.
tu kažką suvalgiai, arba aš kažką suvalgiau. Pamenės, sėdėm ir, tipo, kodėl man, nuo... Man atrodo, aš pirmą kodėl nuotaika subjūro? Ir, tipo, realiai suvalgiam, mes kažką suvalgiam. Šokoladuką. Kažkas buvo. Man tai yra nuo didesnio saldumynų kiekio. Ypatingai tai šokoladas. Kas tai ypatingai buvo? Ypatingai šokoladas. Saldainiai kažkokie, man atrodo. Aš neprisiminsiu dabar tikrai. Žodžiu, suvalgo ir nuotaika... Aš vat pamenu čia, kai iš Belgijos kaimynai atvažiavo va. Ir jie atvežė šokoladą. Skanus, geras šokoladas, viskas. Ir aš suvalgiau ten ne vieną saldainuką, o suvalgiau trys. Ir aš jaučiu, kad blemba, tokia ir zli, tokia bloga nuotaika, visi nervuoja, negaliu tiesiog. Ir pikstu viduje, jaučiu tai tokį pyktį viduje. Ir aš galvoju, blemba, nu kas atsitiko, buvo viskas gerai. Mm-hmm. Niekas nesunervavo, niekas nieko ten nepadarė, niekas nieko nepasakė. Pati sau sėdžiu, puikios geros nuotaikos, pasidariau arbatytę ir valgau tos saldainius. Suvalgiau saldainius trys ir sėdžiu visiškai susišikus nuotaiką. Ir dar tas agresyvumas viduje. Taip. Ir aš galvoju, palauk, kas čia atsitiko? Ir labiau agresija kilo nuo to, kad susigadino nuotaiką. Tai užsuktas ratas. Nu, ir ta nutriciologė sako, viskas yra dėl to, kad mes ypatingai saldiklis. Jeigu mes valgom daug, ten, tipo, mes nevalgom šokolado paprastos snikerso, bet valgom taip pat tos protininius šokoladukos kasdieną arba po du netgi per dieną. Ten yra nenaturalūs saldikliai, tokie kaip sukralozė, aspartamas, aiskiai ir taip toliau. Jie dirgina mūsų žarnyno bioflorą, jie realiai dirgina tas bakterijas, kurios yra mumise. Jeigu jūs nežinote, tai mūsų nuotaika labai smarkiai priklauso nuo to, kaip jaučiasi mūsų bakterijos mūsų žarnyne. Saldikliai juos dirgina, jie pasidaro irzlus ir jie padaro irzliais mus. Ir tas priveda, toks maistas, prastas maistas priveda iki depresijos. Jis sako, kad priveda realiai iki depresijos. Dabar žiūrėk, sukam dar vieną ratą. Tu valgai brūdą, pas tave susigadina nuotaika, po kelių metų pas tave realiai tiek bloga nuotaika, kad tu galvoji, blemba, reikia nueiti pas psichologą. Nueini pas psichologą, pas psichoterapeutą jau tada, turbūt duoda dar kvietimą tada jau pas psichoterapeutą, tau išrašo antidepresantus. Ir tu realiai skatini depresiją šūdu ir savo gyvenimo būdu ir slopini savo depresiją tabletėmis. Ir tu suki tą ratą 50 metų. Bet įdomumas yra tame, kad antidepresantai veikia, pavyzdžiui, metus laiko. Po to reikia atini pas daktarį, sakai, man nepada. Didesnė dozė, didesnė dozė, didesnė dozė. Ir po to turi tiesiog saujom tuos antidepresantus, tuo pačiu valgai prastą maistą, prastas pas savo gyvenimo būdas, ir galų gale tiesiog užsikabini kilpą ir pasikabini ant turėklo. Viskas. Realus atvejis. Rūpinkite savo sveikatą, galvokit apie tai, kokį jūs gyvenimą gyvenat, sportuokit. Sportuokit elementariai 20 minučių dieną. Sportuokit. Valgykit kokybišką maistą. Tai yra taip lengva iš tikrųjų padaryti. Ir nebūna taip, kad, supratat, nebūna taip, kad tu esi prastos nuotaikos, ta prasme, viskas erzina, tu ir zlus belinkoks. Nebūna taip, kad tu nueini treniruoti arba ten namuose pasportuoji su Anastasija. Nebūna taip, kad lieki tos pačios nuotaikos arba sakai, gailiuosi pats sportu. Aš gyvenime sportuoju nuo ten 19 metų, man 36, ten 15 plus metų aš sportuoju. Aš nesu gyvenime turėjęs prastos treniruotės. Aš buvau traumavęsis du kartus, gulėjau, negalėjau pajudėti. Net tas treniruotės aš negaliu pavadinti prastomis. Visada po treniruočių tu esi laimingesnis, geresnės nuotaikos ir tu jautiesi geriau. Visada. Mergaitės, kas žiūrit, užėkit apapaltę, įsikykit mėnesio narystę, bent mėnesį, išbandykit. Mitybos planai, receptai, treniruotės su Anastasija. Pakeisit savo gyvenimą iš karto. Suprasit, ten yra pavyzdžiui. Mūsų tame projekte yra mitybos įpročių keitimo kursas. Ir ten yra toks, viena iš užduočių yra dienoraštis. Ką valgai, užsirašai, valgiau ten, tu cepelinus suvalgiau. Kaip jaučiuosi dabar, kaip jaučiuosi po valandos. Jūs tenais viską sekat ir jeigu jūs pamatysit, kad suvalgo tris saldainius ir po 15 minučių pas mane pasuprastėja nuotaika, tai tugi protingas žmogus, tu supranti, kad tie saldainiai sugadina nuotaiką. Jeigu aš jų nevalgysiu, dvi dienas nevalgau, nuotaika nesuprastėja. Šitie saldainiai yra brūdas. O toliau, mano brangieji, yra sprendimas, jūsų pasirinkimas. Ar jūs norit jaustis geriau? Taip. Arba jūs norit jaustis taip pat? Aš sakau, mes kiekvieną dieną priminėjom sprendimus. Taip. Ir viskas priklauso nuo mūsų. Jūs ir dabar... Vat sėdėt, galvojat, plema, gerai būtų pradėti sportuoti. Apapeltę spauskit. Apapeltę spauskit. Jūsų pasirinkimas. Aš galiu įdėti savo žinias, galiu įdėti savo darbą, galiu duoti ten mokamai, nemokamai, nesvarbu visiškai.
Bet jūs sprendžiate, kiek yra tokių žmonių, kur kiek mes buvom davę nemokamos informacijos? Mes esame, aš jums pasakysiu statistiką, mes esame užregistravę virš 20 tūkstančių žmonių, skirtingų moterų, ta prasme, visiškai skirtingi žmonės, moteris, kuris užsiregistravė mūsų nemokamus maratonus. Nemokamas, tai yra nemokamos treniruotės. Realiai, nesumiluosiu, lygiai 1%. 1% po to užsiregistruoja ir sportuoja kartu. Pasportuoja 2-3 dienas ir nenori keisti gyvenimą. Ir netesia treniruočių. Bet ir tai dar ne visos įsijungia tas ne visos... nemokamai pasportuoti. Vat ką, statistika duodu taip. Problema. Aš noriu, bet... Statistika iš nemokamų. Užsiregistruoji nemokamą 3 dienų maratoną, pavyzdžiui, sporto, ne, ten mityba, sportas ir taip toliau. Pirmą dieną pasižiūri 50%, antrą dieną 30%, trečią dieną 20%. 80% atkrenta, netgi 2 dienas negali pasportuoti. Nes pasirinkimas, nu, reikia kažką judėti, o aš galvoju, ten duos man nemokamai ir aš sėdėsiu. Ir lėknėsiu. Ne, ne, ne lėknėsiu gyvenime taip negali būti. Ir taip. Čia visos, visur, visame kame, santykiuose taip negali taip. Būti. Jis pasikeis pats. Negali būti, kad tu nori gražių, aš noriu, kad mano vyras ten būtų toks ir toks. Bet jeigu tu sėdėsi ir nieko nedarysi, nepasikeis nieko visiškai. Į save reikia įdėti darbo. Vyras blogas, nežinau, mušas, smurtauja. Tai brangioji, reikia priimti tą sprendimą. Tą sunkų sprendimą, bet tu turi jį priimti ir pradėti daryti. Tiesiog nori pagerinti santykius, nu, iš oro jie nepagerės. Turi kažką daryti. Turi kažką daryti. Visada reikia kelti santykius, standartus. Vakarą gražų vyrui padaryti, suknelę kažkokį nusipirkti, kažkaip pasipuošti, ten seksualius apatinius nusipirkti. Tu turi kažką daryti, jeigu tu nori kažką keisti. Taip. Visada kelkia standartus. Vyrai man rašo tą patį. Visos moterys dabar yra taip, OnlyFans'ose sėdi, vien tik tai pinigai galvoj, kažkokie tokie punktai, kur tipo netitinka jų vertybės. Ok. Pasikelk savo ant tiek standartus, kad tu sutinki moterį ir tu matai, kad, pavyzdžiui, ten sąrašas, 5 punktai. Vienas iš punktų netitinka. Pavyzdžiui, nenori vaikų, arba iš vis nemėgsta vaikų, o tau tas yra svarbu. Nebandyk jos pakeisti, tegul netitenka kažkam kitam, susiras tokį patį kaip jinai, galbūt bus jie laimingi. Čia ne tavo moteris, palik ją, viskas. Pastavė standartas, pavyzdžiui, kad moteris būtų sveika, gražiai prisižiūrėsiu, kad jis sportuotų. Nes jeigu tu nesportuoji, galite rašyti komentaruose, kad aš esu ten, nekenčiu moterį ir taip turiu. Jeigu tu nesportuoji, tu esi tinginė. Taškas. Aš neturiu laiko, nes aš mama pas mane ten 10 vaikų. 15 minučių per dieną turi, tu esi tiesiog tinginė ir viskas, nenori nieko girdėti. Moteris, kurios atranda 15 minučių per dieną, suranda po to ir dar 2 valandas per dieną, kad ir knygą paskaityti, ir su vyru užsiimti, ir vaikai sutvarkyti, ir pamaitinti, ir paskaityti tą knygą, ir viskas yra sudaryta. Jeigu jūs sakot, kad jūs neturite 20 minučių sportui, ir kad jūs gyvenime niekam neturit laiko, nei savo, nei savo vyru, nei savo vaikams, turite tik tai brūdų internete, pasiskaityti, ką rašo kažkokie tai influenceriai Instagram ir viskas. Viskas prasideda nuo savęs. 15-20 minučių. Taip pat ir su vyrais. Tas pats, absoliučiai. Tegu moteris negalvoja, kad tu tik ne, moteris. Tas ne, pats. Vyrams tas pats, tas absoliučiai pats. Tas pats. Vyrai irgi save turi prižiūrėti, kodėl yra, iš vis, man atrodo, kad yra... Nes jūs nuleido standartus. Bet yra nusistovėjusi tokia nuomonė, kad vat, vyrai turi pilvų, kad tai yra jūs normalu. Jūs nuleido standartus. Bet vat, jau jeigu moteris ten kažką turi, tai jau taip. Ten vyras, reiškia, gali kažką pakomentuoti ir pasakyti. Nes jūs gražios ir lieknos susidedat su pilvotais. Jeigu pilvotas žinotų, kad gražios, gražiai jam niekada netiteks, jisai tą pilvą greitai numestų. Vyrai irgi turi save lygiai tas pats, be abejo. Taip pat. Taip, jokio pilvo. Jeigu pas vyrai yra pilvas, pas jį yra... Jeigu yra pilvas, reiškia prastas testosteronas, hormonų disbalansas, jėgų nėra, energijos nėra, vyriškumo nėra, libido silpnas. Papai žiūri susipykę žiūri į skirtingas puses, nėra vyriškumo. Jisai nei pinigų jums daug uždirbs, nei jisai jūs apgins, nei jisai turės aukštus standartus, nei jisai išauklės jūsų vaikų, nes jisai yra storas, nutukęs su mažai testosteronu. Valgo turbūt brūdą ir čipsus ir alų užsigeria. Jisai turi valgyti jautiną kiaušinius, turi sportuoti ir su jūsų vaikais ir su jo vaikais užsiminėti. Viskas turi būti pasitempęs, taip kad mergaitės negalvokit, kad aš ant moterų varau. Visi turi atrasti laiko sportui. Dievas jūs sukūrė lieknais. Tai yra vienas, ką mes turime daryti faktas. Dėl savęs. Sveikatą, emocinę būseną, išvaizdą. Faktas. Aš esu krikščionis, bet man patinka kai kurie dalykai iš islamo. Vienas iš dalykų islame, kas man patinka, jiems Dievas uždraudžia gert, rūkyt ir priminėti narkotikus. Ir jie to 100% tiki.
Jeigu jūs suprasite, kad netgi jūsų Dievas, Jėzus Kristus, irgi jūs sukūrė, ne vienas gimęs vaikas nėra storas. Čia jūs jį padarot storu. 5 metų vaikas storas. Nes maitinat brūdų. Jūs Dievas sukūrė tobulais. Valgyti normalų maistą. Valgykit, sportuokit, judėkit ir būsite laimingi, patenkinti, gražūs. Labai dažnai net sveikatos rodiklis nėra tai, kaip atrodo mūsų kūnas. Gali vaikas valgyti brūdą visišką, bet būti kūdas. Tokia jo yra medžiagų apykaita. Dabar. Bet kaip jisai jaučiasi? Bet kaip jis jaučiasi emociškai? Galbūt taip. Jis yra hiperaktyvus ar taip. Dar ten kažkas. Taip. Kas dedasi jo viduj, kas dedasi su jo organizmu? Mes pagimdėm mūsų vaikus, mes juos auginam ir mes nešam už juos atsakomybę. Ką jie valgo, taip, mes turim žiūrėti, taip. Mes turime apie tai galvoti. Taip, 100%. Rašys, kas nors sakys, tai ką čia dabar, nei saldainiuko, nei ledų, nei dar... Nu, viso pirmo, yra alternatyvos. Mūsų šiuolaikiniam pasaulyje yra alternatyvų. Yra, kas gamina gerus ledus, galima ir pasigaminti pačiai sveikus, skanius ledus namuose. Mes turim pasirinkimą, kaip aš minėjau ir prieš tai. Mes visada turim pasirinkimą. Bičiuliai, žiūrėkit, labai paprasta. Vat paskutinis jos paskutinis pavyzdys su receptu. Čiburėkai yra neįtikėtinai skanus maistas, nuo vaikystės maisto. Bet žiūrėkit, čiburėkai yra kas? Storesnė tešla, kiauliena ir viskas yra apkepama aliejuje. Visų pirma, aliejus, omega 6, tai yra brūdų brūdas. Tai prasme, negalima kepti ant saulėgražų aliejus, ant visų kitų. Nekepkit to. Jos alternatyva, jinai paima tortilėje nedidelę, vietoj kiaulienos faršo įdeda kalakutienos faršo, taip pat supjausto tenais svogūno prieskonių, uždengia ir apkepa ant paprasto sviesto, kur ten yra plius, ant kiekvieno čiburėko ten prisideda ten plius 5 gramai riebalų, maksimum. Va tiek. Va tiek. Skanu, tortilė, sveika ir jūs nepadarysite skirtumą. Tortilė turit pasirinkimą pilno grūdo. Pilno grūdo. Sveikesnė alternatyva, prašau. Jinai plona. Ir žinokit, tiek yra skanu. Taip. Ir valgai, ir esmė, suvalgai paprastą čiburėką, mamos, naminė čiburėką. Nu tikrai jie skanus. Taip. Bet kaip po to sunku. Mama mi, jeigu dar su tuo kefiru. Ant kiek yra sunku. Čia suvalgai tuos, aš valgau dabar kelias dienas išėlės, Anastasija kepa tuos čiburėkus, po 3 vynioju, aš jokio sunkumo nejaučiu. Aš suvalgiu, aš pilnas energijos, man yra faina. Ir žinau, kad ten kalakutas, ten geras faršas, ten geri baltymai, riebalų nebus, mano su papais viskas bus gerai, nežiūrės į skirtingas pusės, pilvūzas neužauks. Su testosteronu viskas ok. Libido bus aukštas, žmona bus patenkinta. Vyrai, marš į salę, mergaitės, marš pas mūsų projektą APLT, užsiregistruokit, būtinai, išbandykit, bet mėnesį, po to mums padėkosit. Ten yra tiek medžiagos, audio knygos, taip. Seminarai, kursai, mitybos įpročių keitimo kursas, apie mitybą nuo A iki Z absoliučiai, ką vengti, ką valgyti ir taip toliau. Ten, kaip vaikus maitinti, mes pasakojame ir taip toliau. Maratonai, sporto programos, mitybos planai, 30 plus receptų. Ten yra viskas APLT. Spauskit dabar. Ir užsiregistruokit. Man atrodo, mes vėl pabėgom nuo santykių temos kažkaip labai plačiai. Rašykit komentarus, jeigu reikia trečios dalies. Nefiltruoti trečios dalies apie santykius. Bet dabar pasakysiu taip. Praeitą kartą sužiūrėjot... Prastai. 3000 nėra daug, bet nėra mažai. Žinau, kad ilgo turinio mažai žmonių žiūri. Lietuvių kalba ypatingai ir taip toliau, bet žinau, kad kokybė, kas žiūri, tai iš tikrųjų ten užsirašinėjo kažką ir po to klausimus uždavė. Dabar prašau, padarykite paprastą dalyką. Like paspauskite, pasidalinkit video ir prašykite savo klausimą, kuriuo jūs norėtumėt, kad mes pakalbėtumėm sekančiame podcast'e. Prašykite būtinai komentaruose. Kad nėra kvailų klausimų. Aš žinau, kad daug žmonių norėtų paklausti kažko, bet tai tylik. Gal pakels tą temą, gal kas nors kitas prašys šitą klausimą. Jūs priėmat sprendimą, jūs darot pasirinkimą. Įdomu, klauskit. Taip, prašykit komentarus. Klauskit jo, ir mums bus fainiau ir įdomiau aptarti šitus klausimus, nes mes žinosim, kad jums tai yra naudinga ir įdomu. Su jumis buvo Vadimazijas, Anastasizijas, mažiau tolerancijos degeneratams visiems, kelkit standartus, auklykim savo vaikus, durais dalykais. Aš pasakysiu daugiau meilės ir supratingumo vienas kitam. Pliamba, kaip pasakysiu supratingumo, man tai bloga pasidarė, sekundė. Vėl supratingumas, vėl ta tolerancija. Vienas ant kito myžą, reikia jį suprasti. Aš apie santykius kalbu. Kaip gerai, aš tikiuosi, kad jūs vienas ant kito nemyžat ir jums reikia suprasti. Mes čia kalbėjom apie
vyro ir moters santykius, tai vat aš sakau, daugiau meilės ir supratingumo vienas kitam. Vienas kitam, nepamirškit. Neištraukit iš konteksto. Vienas supratingumo taškas, ne. Vienas kitam. Viskas. Laikas komentaras. Iki. Iki.